Sveiki visi, naujas filmukas iš savaitgalio žvejybos. Porą dienų praleidau prie Žeimenos ir Neries su spiningu. Tai kaip sekėsi, pamatysit toliau. Sėdi. Geras, tik kamerą išsijungiu. Atsikabino aplanką. Kažkas subaltavo. Ančiubik. Tuo bandom dar kartą. Prisispaudė prie nuo krašto. Oba, geras. Na, na, na. Reikia saukį spaudžiu. Na. Kariais, kur. Na, na. Joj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 
šios dienos žuvis. Šapalas. Oi, oi, kas gražus. Čia. Žiūrėkit. Koks spa, kaip spaudžia. Gerai. Lūkšt. Toks savotiškas paleidimas. Geras. Ant šiubiko. Štai šitą. Mano vienas mėgstamiausių. Toks labai natūralus. Na, dar vienas šapalas. Nespėjau tik nufilmuoti. Prisivijo, kai kalė. Darės praplaukė, visi grįžinėja į savo vietas stovėjimą. Nu, toksai šapaliukas. Plauk.
sėdi. Geras šitas jau, geras toks. Prie geresnių. Na va. Užlaikiau sraviai. Taip, kai sėgi. Oi, oi. Žiūrėk, tik bus. Šapalienas. Pražus. Sakai, pasileisi. Gerai. Kiek jau to. Tas pats Jackal Chube SSR. Nu, ten pat tais medžiais užmačiau ir palaikiau. Irgi besimės veikai jau. Pirštose nenorėčiau. Kamlių pirštose nenorėčiau. Nu, baigiai. Šapas. Eik tu savo, geras. Nerealiai.
vien bubler gali gauti visą dieną. Ant tiek nesveikai gerti. Dar vienas buvo kibimas plema. Tiesiai iš tų žalyčių. Gerai, na praeis kokios minutė dvi ir tarp kad užmės iš ten. Ne jitskas, bet vis tiek smagu. Čia tokia kaip prieva, kaip išsiskirimas salos tokios. Labai smagu gaudyti. Tama, apsiniaukia, lės gal. Tokius net du turiu. Toks arsenalas, kitoj pusėj salačio. Salačio jausmais. Paruoštas. Ant šito esu pagavęs, ant šito esu pagavęs ir ant mirsų. Tai va, toks nedidelis rinkinukas. Šapala. Оба. То еще. Ну, еще рис. Герс. Ренка тас чубикас. Виса жуви. Виса алка на жуви. Кокая тик рейки. Некакс. Шерекс. Хлеб. Gerai, patūkė. Nelabai gražiai rūpą padraskiau, bet gyvens. Niekur dėsis. Kažkas čia. Da, vienas šeris ant SSR. Sako, čia tokia daugiau gal ne šapalinė, o lydekinė ir šerinė vieta. Dar vat toks vienas. Na, koks piktas. Šeriukas. Pauk. Jau ant SR.
tokį auksinį užsidėjau, biškį giliau nėra. Tokia kokia pusę metrą. Giliau, tai kita pusė dar kažkokia tokia kaip, nežinau, įlanka. Ir lydžių gali būti viską. Turim, kažką turim. Šapas. Nedidiskas. Šapalienas. Penktas jau. Viskas šlapia, bet vis dar ranka vis tiek susišlapins. Na, toksai. Ramiai. Nedidiskas, nelegališkas toks, iš po medžio, tiesiai, iš po nu medelį, kitam krantė. Net nežinau, ar spėjau nufilmuot ar ne. Tik užmečiu, kai kali. O ten. Булкас. Молодец. Шапанс. Ага. Герс. Так, сучка, молодец. Давайте шану помечу.
сядь. Vyckas. Dar žuvės. Kas šitoks? Strepečiukas. Visai kaip ne, ne. Visai kaip ne. Kaip ne. Kaip ne šapalas. Buvo geras šapas. Neris. Nu kaip kalniukų. Thank you.
iki Vilnių. Nieko. Nulis. Žmogus, kuris atvažiavo 6.40, norėjo dar praeiti pro mano stovyklą irgi žvejys. Ką tik trenkė durim ir išvažiavo, tai girdėjau. Gers. Nu, pabaigysime šitą garinį. Nešerių, nei šapalų, nieko. Nulis. O, kaip skrenda. Šmik, šmaki. Gerai. Po lietaus pervažiavus į kitą upę, tikėjausi pagauti didesnių šapalų, nes didesnė upė, bet iš vis nesulaukiu nei vieno kibimo. Tai va taip. Pažvejau, kolega vienas šalimais mačiau irgi gaudė, tai vieną lydekaitę pagavo tokį peilį ir tą pasiėmė. Tai va. Gerai, ką. Ačiū žiūrėjusiems. Ir susitiksime kitame video. Iki.